Laidą remia Meistro namai. Labai keistai šiandien viskas įvyko. Aš tikėjausi, kad bus vertuškės, šaudimai, dūmų uždanga, freeze šūkiai, bananai, tazeriai, nieko nebuvo. Nes į svečius atvažiavo tikra lietuviška policija, ne OMONAS, ne Rosgvardija, o policijos generalinis komisaras Renatas Požėla, sveiki. Labą vakarą. Ir policijos atstovas spaudai Ramūnas Matonis. Sveiki. Komunikacijos skyriaus vedėjas. Labai atsiprašau, uždėsim subtitrą bet kokiu atveju. Gerai, aš turiu jums klausimų labai daug, labai įvairių. Iš karto atsiprašau savo remėjų, kad aš neinicijavau jūsų, gerbėmėjai, klausimų uždavimą, nes maniškių buvo tiek daug, kad mes čia tiesiog ir taip turbūt ilgai užtruksim, bet aš prižadu, kad mano klausimai irgi bus įdomus, taip kad viskas tas ant to išeis. Renatai, kai jūsų vardą įvedi į Google, bent jau androidiniam prietaisė, tai iškart metą Požėlą. Kaip čia nutiko dabar? Ne per daug nosį užrietęs dabar iš populiarumo, ne? Nu, manau, negrėsia, bet ką darysiu, jeigu metą, nu, tai kažkaip reikia su to susigyventi. Policijos vadovo pozicija, jinai, nu, tikrai tokia yra, kad dėja, norėtųsi to mažiau populiarumo, norėtųsi mažiau būti matomas, bet gyvenimas diktuoja turbūt, kad policija tikrai yra pakankamai matoma. Taip. Iš gerų ir iš nelabai gerų dalykų. Visko nutinka, tai, nu, tenka su to susigyventi. Tai kai jūs trenkėtės į senuką kažkokį su golfuku. Tiksliau jūs trenkėsi. Į mane trenkėsi. Tai jūs buvot ir be uniformos, ir kaip teigia spauda, dar ir blaivas. Nu, kaip nebūtų keista. Bet čia yra double whammy, čia yra ir be uniformos, ir dar blaivas. Turėtų būti, na, gerai, atvirkščiai. O tas žmogus atpažino jūs, ne iš karto? Ne, neatpažino. Bet jis ne... Atpažinau paskui, kaip paaiškinimus rašėm policijos automobilyje, tai kažkaip iš kalbos išėjo. Iš kalbos išėjo, bet sako, atutsi tikrai tu tas, kur per teliką rodo, sako, ten per teliką kažkokį labiau pagyvenusi rodo, sako, tu čia visai gerai atrodai dar. Okay. Tai jo, ten reakcija keleivių buvo, moterų, kurios kartu važiavo, ten jų tokio daugiau emocionali buvo, tai nežinau, polė atsiprašinėti ir dėkoti už kažką, nežinau. Bet labai šiltas buvo tas mūsų... Šaltas mūsų sutikimas buvo, bet labai šiltas buvo tas bendravimas ir pasipasakojo žmogus, kad prieš 3 dienas tech apžiūrą prasėjo automobilyje, nes ruošiasi atvažiuoti kapinės. Ir ten rimtos smūgio būtų, nes ir spaudos ten jau nelabai galbūt ir taisytinas tas golfukas bent jau, ne? Golfukas tai manau tikrai taip, kad netaisytinas, o mano vairuojamas automobilis dabar dėl jo likimo yra sprendžiama. Renatai, lyginant su tais laikais, pats pradėjote Šiauliuose 90-iniais, kai buvo siaubingi laikai. Ne? Aš kaip pusiau šiaulietis, mano žmona iš Šiaulių, tai aš tą gerai žinau. Tai situacija dabar yra gerokai kitokia ir aš tą klausiu dėl to, kad ką tik papasakojo tą sutikimą su žmogum. Kitaip sakant, bendravimas jau žmonės į policiją žiūri kitaip, ačiū tėvai. Tai aš manau, kad mes evoliucionuojame kaip institucija kartu su visa visuomenė, taip. Nes šioje vietoje tikrai ir visuomenė turbūt lyginti nereikia. Ir mes matom per savo suvestines, per savo kasdienybę, per renginius, kuriuose irgi dirbame. Nu, tai dar prieš 10-15 metų miestelio šventė, tai mes važiuodavome kaip į karą. Nes, nu, normaliai viskas vykdavo, taip. Kaip priklauso šventė. Taip. Dabar kartais, nu, užtenka ir mūsų ekipažo, kurį sudaro 2 merginos ir to pakanka. Sakau, tikrai kaip visuomenė augam. Ir kalbu apie mūsų pilietiškumą, tai čia iš vis atskira tema galėtų būti va, mergaitės paieška Kaune. Kai žmonės, na, neprašomi, patys eina į pagalbą, kartais reikia stabdyti. Ja. Kad kažko nepakenktų, sakykime, tai tikrai čia vietoj lenkiu galvą prieš mūsų visuomenę, bent jau prieš tą didžiąją jos dalį, kad toj vietoj mes tikrai judam sparčių žingsnių į priekį. O tas riboženklis, aš sakyčiau, tai būtų kokiu 2010 metai ir viršų, kai policija pagaliau visuomenė, nu ne per nakt, bet per kelis metus taiga tas įvyko metamorfozė, visuomenė pagaliau pamatė, kad čia yra mūsiškiai, kad čia yra ne mentai, ne velniai, nu velniai vis tiek jūs esat tam tikrai auditorijai. Kurie tai metai galėjo būti maždaug? Nu, žinokite, taip gal pradėkim, kad pirmas mūsų lūžis toks buvo, kad mes esam Lietuvos visuomenė sudėtinė dalis, labai aiškiai išreikšta, tai turbūt lemtingi Lietuvai vis tik 90-91 metai, galbūt kaip dabar iš karto čia mane nešaudytų kritikos strėlėm, kad tada dar milicija, viskas tvarkoja, bet žiūrėkite, tuometiniai mano kolegos, nes aš pats startavau nuo 92 metų, tai
man milicijoje neteko, tik milicija teko matyti, bet dirbti neteko. Mano buvę kolegos, ar dabartiniai dar, kurie yra gaudami atlyginimą iš Maskvos, iš esmės. Taip. Jie labai aiškiai pasakė, kad mes tarnausime Lietuvai ir jo žmonėm ir tas simbolinis kokardų pakeitimas. Taip, aš labai gerai atsimenu. Tai buvo kažkas tokio. Man 20 metų buvo, aš puikiai atsimenu. Buvo savi jau. Taip, buvo savi. Tai buvo kažkas tokio. Ir žiūrėkite, kiek tik tai išdavė valstybė. Aha. Iš esmės... Vienetai. Amono atskilęs Makutinovičiaus būrys, kuris aiškiai stojo prieš Lietuvos valstybę. Liūto dalis tikrai prisiekė valstybei ir jie tapo nepriklausomas Lietuvos sudėtinė dalis. Mhm. Aišku, to buvo maža. Natūralu, kad reikėjo, kaip sakant, tam tikro virsmo, evoliucionavimo ir mes irgi per savo turbūt klaidas, per savo bėdas, skausmingai neretai, kaip čia nepaminėsi, girtų pareigūnų, vat, ir jūs sakot, kada įvyko tas lūžis. Turbūt 27 metais Skuodo rajone Aleksandrijoje, kaip girtas mūsų pareigūnas, kelių policininkas beje, su BMW 666 valstybiniais numeriais, užmuša 3 vaikus. Ir matyt, iš patokių tragedijų, iš tikrųjų atėjo toks suvokimas, kad, žiūrėkit, taip toliau mes nebegalim gyventi, turim kažką daryti. Ir iš tikrųjų, tada matyt ir pati policijos bendruomenė tokia, supurtė ir susipurtė turbūt. Ir aišku, gimė tam tikri sprendimai, kalbant kovą su korupcija, reiškia, jo su korupcija, tai 2011 metai labai tokie buvo svarbus imuniteto valdybos įkūrimas. Iš esmės dabar, kalbant apie korupciją, turbūt visiškai vienetiniai atvejai, apie kuriuos mes sužinome, išgirstame ir visiškai situacija buvo kita, sakykime, dar prieš 15 metų. Jo, bet jūs iki šiol neatsiprašėt selo. Ar atsiprašėt? Palaidos turbūt. Ramūnai, palaidos važiuosim atsiprašyti. Važiuosim atsiprašysim. Ramūnai, paneikit ar patvirtinkit gandus, kad farams kaip nuovauda Lietuvos policijoje taikoma pilnas Eurovizijos pažiūrėjimas tame tarp ir finalo. Ne, durniuoju, jokauju. Kalbėjote apie 2011 metus, bet juk tai buvo pats tas įkarštis tos violetinės istorijos. Ir čia mes turim, kaip ten bebūtų, skrandžio turinio užspringstantis kėdys. Čia pat ten metų ar pusės metų tam spenę, ūsas įkrantai balą nuo keturračių ir prigeria. Nori, nenori, tai maitina konspiracijų teorijas. Ar galim prisiminti kažkiek laiko tam skirti? Galima prisiminti. Kur, pavyzdžiui, kėdytė yra, kiek galit pasakyti, aišku? Tai, kur yra kėdytė, tai jin tikrai yra. Mhm. Ir čia, kaip sakant, tų sąmokslų teorijų skleidėjams, kad ten reikia ieškoti, žinote, net iš aukštų Seimo tribūnų. Buvo retoriniai klausimai keliami, kur kapas yra. Taip. Tai tikrai noriu labai atsakingai pasakyti, kad viskas tvarko yra toj vietoj. Jin toliau yra saugoma, yra pagal atitinkamą programą. Va, tai, o kalbant apie tą istoriją, tai taip, matyt, kad yra tam tikrų neatsakytų klausimų, kurie ir po šiai dienai kai kuriuos aitrina. Va, bet aš tikrai džiaugiuosi, kad ta beprotybė pasibaigė 12 metais, taip kitko, toj bus metinės eilinės gruodžio, gegužės 17 dieną, kai vis tik tai buvo tas teismo sprendimas įvykdytas. Ir matyti, jeigu to teismo sprendimo, pirmiausia, mes, policija, nebūtumėm įvykdę, aš manau, kad valstybės, tas mūsų laivelis tikrai būtų išsibuotas, aš nežinau, iki kiek ir klausimas, kokie mes šiandien būtumėm. Krinai žmogiškai įsivaizduojant farą, kuris dalyvavo toje operacijoje, buvo daug spekulacijų, kad ten vos ne batalionas jų, ten buvo 100 maždaug pareigūnų, tačiau nuo kuopa, okay. Ir paprastam žmogui tu nepaaiškinsi, kad tiek daug policijos reikėjo tam, kad niekam nešautų į galvą kažką bandyti daryti. O čia visokie puteikiai po to aiškina, kad čia vos ne visa kariuomenė užsiundyta. Kaip patys farai su tuo tvarkosi? Ir kaip komunikacija vyksta šito klausimu? Čia labai svarbus momentai. Tai dėl skaičiaus, tai galbūt neatsakingai, gal ir iš mano lūpų buvo paminėtas toks vienas skaičius, kurį po šią dieną aš atsimenu, ir turbūt dalis Lietuvos atsimena 241. 241, labai lengva, Seime yra 141, Seimo narys, čia plus 100. Taip.
Va, bet nereikia suvokti, kad 241 ėjo į Klonio gatvės kiemą ir ten, kaip sakant, ten darė tą, ką darė. Tai iš tikrųjų buvo labai plati operacija, užtverimai, reiškia, tam tikrų gatvių, kad nepatektų pašaliniai asmenys. Didelė dalis pareigūnų vykdė ne viešo pobūdžio veiksmus. Undercover, ta prasme? Na, sakykim taip. Okay. Vieši buvo ir nevieši. Mhm. Vieši, kuriuos matėme. Aš normalus dalykai, policija turi taip. Ir mes tikrai pasimokėm iš pirmo pabandymo, kaip jūs atsimenate, jeigu vėl jau labai grįžtame į tą istoriją, 12 metai, berods kovo mėnuo, kai Kaunas savo pajėgumais pabandė įgyvendinti, įvykdyti teismo sprendimą ir, žodžiu, savo pajėgumais bandė vaiką paimti. Tada nepavyko. Nu, natūralu, kad mes suvokėm, kad antro nepavykusio karto negali būti. Taip. Todėl tikrai buvo ruošiamasi detaliai, iki tokių detalių, kas turi vaiką fiziškai paimti. Taip. Kad tai nebūtų policijos pareigūnai. Supratome visuomenės dėmesį, supratome tuo metinių politikų ir netgi politinių šalies vadovų dėmesį šitai visai istorijai. Būt atsimenam. Kartais dviprasmiškai. Lietuva buvo pasidalinus į dvi dalis. Taip. Ir politinis elitas irgi dėja. Irgi, tuo metu buvo pakankamai skilęs į dvi dalis. Kad ir neilgam, bet buvo. Taip. Jo, buvo. Buvo, buvo. Čia istorijos nesuklastosi, jo. Kaip sakoma. Tai va, tai mes tiesiog negalėjome, mums tiesiog negalėjo nepavykti. Ir tikrai buvo tiek pajėgų, kiek reikėjo, buvo planai, buvo stalo pratybos, buvo prasižaidimai. Ir aš atsimenu, aš pats tą naktį turbūt du kartus į Kauną vykau, vieną kartą vakare, kitą kartą jau per pačią operaciją. Ir turėjome visokių informacijų, kad gali įvairių scenarijų būti, todėl tikrai buvom pasiruošę visiems gyvenimo atvejams. Kokie tie gyvenimo atvejai buvo galimi, tai dar turbūt per anksti šiek tiek kalbėti, kada nors gal... O ta istorija, kad mes jau tiek skiriam laiko jai, vis dėlto, dar netaip senai savinai buvo, ten, kuo jį iš esmės baigėsi? Ar yra pripažinti kokie nors svarbus faktai? Venskienė, pavyzdžiui, keli kaltinimai, gali pasiplėsti čia? Tai, kiek aš dabar atsimenu, ten buvo ir ekstradicija berods. Jo, jinai buvo nuteista. Nuteista, bet ten tie straipsniai, man atrodo, buvo ne... neužsunkius ar labai sunkius nusikaltimus. Berods keturi kaltinimai buvo lygiai, kiek dabar bandau atsiminti. Pasipriešinimas pareigūnams, teismo sprendimo nevykdymas, ten kažkas tokie galbūt nebūtų ten kažkokių didesnių, kurie galbūt galėtų išsirutuliuoti ir tyrimas turbūt galėtų išsirutuliuoti kažkas platesnius vandenis. Aišku, ten ilgai dar ir pats vaikščiojau į teismus kaip liudininkas ir visokių klausimų ten gaudavo ir jaučiau tam tikros publikos alsavimą savo į nugarą per metrą laiko, metrą atstumą. Taip. Tai jo, ten tais prisiminimais teko dar ilgai gyventi, bet sakau, šiai dienai, tai svarbiausia teismo sprendimas įgyvendintas. Kalbant apie alsavimą į nugarą, kartais pamatai Facebook'e kadrų, kartais jie būna ir nacionaliniai, vadinkim, portalų pasaulyje, du farai. Vyras ir moteris, jie bando suimti kokią nors kaimo vietovės. Žmogų, kuris yra akivaizdžiai agresyvus, akivaizdžiai ten su juo nėra gerai, tu žiūri, tau kumščiai, reiškia, susitraukia, kad tu nori padėti tiems farams tuo tarpu, jiems ten sunkiai sekasi, nes ten jis tai ten stiprus kaip velnės. Nu, visko būna. Dar adrenalino matyti. Ir šalia stovi filmuoja gaivalas, kuris tos farus įžeidinėja. Ir, nu, tai yra baisu. Tai ar tie farai gauna kokią nors paskatinimą po to, ar ten būna kokią nors po to ten administraciniai blinėjimai su tais, kurie akivaizdžiai pažeidė? Na, man atėjus šitas pareigas, aš turbūt per savo inauguracinę kalbą, jeigu taip galime pasakyti, labai aiškiai ištransliavau žinutę savo bendruomenį, policijos bendruomenį, kad mūsų šūkis ginti, saugoti, padėti, labai gražus šūkis. Beje, irgi apie tą šūkį būtų galima grįžti ir kai jūs klausite, nuo kada ten įvyko policijos lūžis, matyti irgi šito šūkio atsiradimas, kuris nusakė mūsų tą rydenos tokią kryptį, irgi davė tam tikrą lūžį mūsų smegenyse. Mhm. Tai va, tai ginti, saugoti, padėti visų pirma turi būti nukreipti į pačią bendruomenę. Nes tik apsaugotas, apgintas ir kuriam padedama pareigūnas gali apginti kitą visuomenės dalį. Todėl ir per COVID-o įkarštį tikrai mūsų imuniteto valdyba
labai daug pajėgumų skyrė mūsų pačių pareigūnų gynimui. Mhm. Nuo įžeidinėjimo, nuo gazinimo, nuo grasinimo. Aš žinau, kad ten ir mano atžvilgiu ten buvo pradėti keli tyrimai dėl irgi įžeidinėjimo, žodžiu, administracinės teisenos pradėtos. Mhm. Ir aišku, na, pats pareigūnas visada, mes skatinam ginti savo galimai pažeistas teisės ir mes skatinam, mes suteikiam ir netgi visą teisinę pagalbą, kad jisai, na, jeigu mano kolega pasiuntė, tai nebūtinai ten ir eiti tą kryptim. Tai va, tai ta filosofija, ta, manyčiau, policijos bendruomenė yra, jinai yra gyva, na, ar visi pareigūnai, sakykime, iki galo yra norintis ginti savo pažeistas teisės, šiek kitas klausimas yra, bet manau, pagrindai ta filosofija labai aiškiai yra sudėliota, kad na, tiesiog geriau mūsų nesiuntinėkit ir leiskit mums dirbti savo darbą. Aš tokį jautrų gal klausimą. Aš niekada nepamiršiu tas Tapino vadinamasis mitingas 18 ir 19 metai prie Seimo. Ir aš nuo scenos mane pakvietė pasisakyti, aš pasakiau tekstą, kuris buvo, tame tarpe buvo ir apie tai, kad kariuomenė Lietuvoje kūrėsi nuo nulio, dėl to sovietinio raugo joje nebuvo. Policija buvo kitaip, ir čia objektyvi tiesa, ir policijai, ir aš nuo scenos pasakiau, kad ačiū Dievui, jau policija irgi jau to raugo per tą laiką išsivadėjo ir taip toliau. Ir aš atsimenu, aš nulipu nuo scenos kažkas iš policininkų, bet matosi ir iš amžiaus, ir iš bedžio, kad iš vyresnių, sako, kodėl jūs mūsų taip nemėgstat? Aš sakau, jūs supratot, ką aš sakiau bent jau, nu ir mes išsiaiškinam. Ir tas buvo malonu, tai norėjau tiesiog tą, prisiminiau tą momentą. Filosofiškai, kodėl žmonės nusikalsta? Aš nekalbu apie serinius psichopatus, kurie kitaip negali. Aš kalbu apie tą smulkų, tą petty crime, ten, pavyzdžiui, nu, parkinge po žeminim panoramai, važiuoti prieš plytą. Tu matai, kad plytą tu vis tiek važiuoji. Tu būsi gudresnis, tu neapvažiuosi pilno rato, užims kažkieno vietą to, kuris potencialiai apvažiuoja visą. Kas yra, jis kaip faras, jis turėjo tokių pamąstymų filosofiškai, grinai, prieš miegą ar studijuodamas? Kartais prabundant irgi, kai, sakant, apie Lietuvą galvoji, kai nemėgo, kai kankina. Jo, apie viską, aišku, pagalvoji ir, na, matyt, daliai žmonių tai yra savotiška saviraiška turbūt. Mm. Ypač, kai tau yra tam tikras amžiaus laikas, kai vieni driftina, ten kiti, nežinau, sportuoja, nu, treti galbūt taip įsivaizduoja, kad jisai kietas bus, vat, visi elgiasi taip, aš kitaip. O aš prieš eismą. Visi, kaip sakant, viena kryptimo, aš būsiu prieš eismą. Aš anglas būsiu. Tai čia vienas dalykas turbūt, bet, nu, tie dalykai paprastai praeina. Nu, kai kam nepraeina, nu, tie dėja tada ilga mūsų klientais tampa. Tai tas yra, atsiprašau, kad nepraeina čia tie, kurie dažniausiai būna atsiprašau, boba su kiosku, tai yra vidutinio amžiaus moteris su parketiniu džipu ir yra labai pikta. Nu, klasika. Per dvi vietas parkuotis, neįgaliojo vietą, tai čia ne, su amžiaus tas jau nepraeis. Nu, tas taip. Nu, visko būna, jo. Kita gal kategorija žmonių, kurie, nu, tiesiog augo tam tikroje aplinkoje ir matė, jeigu mano tėvas taip elgiasi, jeigu mano ten dar aplinka kažkokia, ar draugai, ir aš tokio aplinkoje, matyti irgi tas formuoja savo, tavo elgesio stereotipą. Ir maždaug čia, nu, normalu taip yra elgtis. Ir dar aš, jeigu elgiuosi kitaip nei kiti, tai aš vat, vėl grįžtam prie to pirmas dalies, tada aš čia vat, esu kietas. Nu, kita dalis, matyt, kurie ten jau daro rimtesnius dalykus, matyt, jie neįsivaizduoja savęs legaliai veikiančio, dirbančio. Ir nedaug dėvė, jeigu papuola ypač jaunam amžiui į kalinimo įstaigą, na, tai dėje reikia konstatuoti, kad labai gražus yra mūsų tikslai išrašyti įstatymų leidėjo bausmės, kad padarytų išvadas ir antrą kartą to nepadarytų. Bet dėje, mes tikrai matom dėje daug recidyvų atvejų. Ir kalbant apie sunkius, labai sunkius nusikaltimus, kaip nepaminėsi pastorio laikmečių dviejų brutalių žaginimų Klaipėdoje ir Vilniuje, kai nusikaltimus padarė, na, iš esmės, recidivistai, kurie ką tik grįžo iš įkalinimo įstaigų. Tai irgi, atrodo, įkalinimo įstaigos paskirtis jį pataisyti, kad jis grįžtų normalų gyvenimą, bet jisai ne, sako, ne, aš kaip dariau, taip ir darysiu. Vienas aukštas pareigūnas policijos, nesakysiu kas, bet man privačiai yra pasakęs, kad kalėjimų departamentas yra pragaras. Ir ten yra tikrai labai baisu. Ir jūs galit paantrinti tą?
Kiek diplomatiškai, kiek tiesiai išviesiai? Aš manau, kad kalėjimo departamentas, ypač prie dabartinio vadovo, kuris taip jau sutapo, kad rytoj baigė savo kadenciją 5 metų, tikrai padarė milžinišką žingsnį priekį, kovodamas ir subkultūrą, ir inicijuodamas tam tikrus projektus. Žiūrėkit, per nepriklausomybės laikotarpį Lietuvoje nėra pastatyta nei viena nauja įkalinimo įstaiga. Iš esmės, mes turim tą sovietinį paveldą. Bet skeptikas sakys, mūsų ir taip sumažėjo, tai tas ant to išeina. Bet įkalinimo reikalavimai, kurie keliami 21 amžiaus įkalinimo įstaigai, jie toli gražu tikrai yra netitinka tos realybės, kur žmonės dabar patenka. Taip. Kai bendroji krūvoje yra, sakykime, jie ten prisigalvoja visokių velnių, žiūrėkit, nusikaltimai padaromi įkalinimo įstaigose. Tai irgi fenomenas atrodo, nu kur jau kur įkalinimo įstaigose, tikrai žmonės neturėtų padaryti nusikaltimų. Ja, tai mes čia turim tiesiog korupciją pareigūnų vietą. Nu, tai ten irgi yra ir imuniteto padaliniai, jie ten kovoja ir visa kita. Tai aš tikrai nesutikčiau, kad šiai dienai mes turime kažkokį ten košmarą ar chaosą Gobų gatvėj kalėjimo departamente. Aš manau, tikrai tie žingsniai eina į priekį, bet sakau, yra tam tikrų ir objektyvių dalykų. Nu, negali būti, kad per 30 metų neatsirado jokia politinė valia ar galimybės pastatyti nors vieną šiuolaikišką europietišką įkalinimo įstaigą. O aš paklausiu praktinio klausimo, nes aš ketinu eiti tuo keliu, nes nu, aš per taip per ilgai gyvenau, dar nieko nesu užmušęs. Ne, rimtai kalbant, jeigu žmogus padaro nusikaltimą, kuris nėra tyčinis, nu, tarkim, gerai, jisai negerai elgės, jis girtas užmušė vairuodamas, bet tai nėra tas pats, kas žagina ir šaudo. Jo, tai tarkim, jis turi šansų būti išganytas ir jis patenka į prastą kamerą su pašlemėkais. Ir jis pražuvęs viskas. Bet ar jis turi šansų patekti kitokią vietą, tebūnėjai ten prakeis, tebūnėjai ten bus ožys ar kažkas? Yra tokių galimybių mūsų įkalinimo įstaigose? Aš dabar nežinau, žinokit, tiesiogiai tų tvarkų, bet jeigu jis patenka į tam tikrą įkalinimo įstaigą kaip tokią, tai matyt, vis tiek jis nori, nenori, to įkalinimo įstaigoje bus su tos įkalinimo įstaigos gyventojais, klientais. Ir čia turbūt... Ja, nu, skirtingas barakas galų galėjo. Nu, yra skirtingos rūšis įkalinimo įstaigų. Režimai yra. Tai va, čia, ir kalėjimas yra pataisos darbai. Jo, yra gyvenvietės, kiek žinau, kur ten tu gali laisvai judėti, ten viena situacija. A, tai atsižvelgiant, tai jos ir ten sortiruoja. Tai nu, yra griežto režimo. Priklauso nuo nusikalstamos veikos, nuo nuosprendžio ir nu, iš esmės teisme, teismo sprendime tie dalykai yra prašomi. Bet faktas, kad nu, jeigu tu tarp tokių asmenų esi, kurie, kaip čia pasakyti, kurie neskatina tavęs taisytis. Tai bahūrai, normalų žmonės. Nu, tai matyt, vat ir turim recidyvų atvejus ir žagintas merginas ir tikrai dėl to labai labai iš tikrųjų ir mums skauda. Ir viskas tvarkoj, mes išaiškinam tokius nusikaltimus. Tie konkretus atvejai buvo, nu, bukvaliai per ten kelias dienas turbūt išaiškinti. Bet pasiekmės jau padarytos. Aš ir siaubingi dalykai. Taip. O labai daug rezonansų sukėlė ginklo panaudojimas prieš psichiškai nesveiką užpuolikę pareigūno tarnybos metu. Intuityviai aš už jį, bet dievaži, aš neliudininkas. Ir visuomenė, kaip jūs patys matėte, labai pasidalino. Ir netgi teisinį išsilavinimą turintis asmenys aklai ėmė kaltinti tą žmogų. O kaip yra šiandien jam, jeigu aš galiu paklausti? Šiandien ikiteisminį tyrimą vykdo specialiųjų tyrimų tarnybą. Ikiteisminiam tyrimui vadovauja Vilniaus apygardos prokuratūra. Tai aš tik tiek ir žinau, kad kažkokie sprendimai šiai minutei dėl kaltinimų pareiškimo tokių sprendimų nėra, bet nu, laukiam žinių. Tai sakau, policija šiam procese nedalyvauja, matyt, viena iš priežasčių, kodėl policija nedalyvauja šitame procese, todėl, kad antrą dieną turbūt po šito įvykio, iš tikrųjų aš atsistoju ir labai aiškiai pasakiau, kad policija kaip organizacija gins savo pareigūnus, nes mes manome, kad jie vykdė, mes esame tikri, kad jie vykdė savo pareigas. Tai prezumcija tokia ir turi būti. Ir jie tinkamai vykdė savo pareigas, na, jeigu bus kitaip, tai tada tegu įrodo kitaip. Tai va, tai mūsų nuostata yra principinė ir šiai minutei yra tokia, kad mes pasirengę, pasiruošę esam padėti, ginti, saugoti, padėti mūsų pareigūnams.
Kokie bus procesiniai veiksmai, nu, turbūt sulauksim žinių. Ginklo panaudojimas. Galim apie tai truputį anksčiau. Buvo nuostata, kad neapsimoka laikyti egzaminų, laikyti ginklą, nes tave vis tiek, bet kuris teisminis procesas, tu liksi kaltas. Dabar yra tikrai kitaip. Ir mano klausimas būtų labai paprastas. Kiek yra maždaug bylų dėl būtinosios ginties peržengimo ar neperžengimo, panaudojant legaliai laikomą ginklą, nešioti arba laikytame? Mes kalbame apie policijos pareigūnus? Ne, apie gyventojus, apie piliečius. Na, kiekvieną kartą panaudoju šaunamą ginklą, natūralu, kad prieš asmenį. Taip. Prieš asmenį, prieš gyvūną, prieš transporto priemonę, sakykime. Na, kiekvieną kartą yra atliekamas kažkoks tai tyrimas. Tai taip nėra, kad tu pašaudai ir ne, tai turi būti. Žinių. O kokia tų tyrimų eiga, perspektyva, ar kiek mes turim ten kažkokių nuteisimo atveju, tai iš tikrųjų nu, reiktų pasigilinti dabar. Nebent Ramūnai, tikrai yra tų bylų, kur žmonės turėdami leidimus legaliai laikyti ginklus, pavyzdžiui, nu, šiaip durniuoja, išeina, pradeda šaudyti, panaudoja galbūt ten kažkam šeimininiam konflikte. Mhm. Tai iš tikrųjų, aš manau, kad tai negalim turbūt laikyti būtinosios ginties atvejais. Tai daugiau tiesiog aišku, kad ne, tai tokio ginčio atveju, bet kad būtų būtinosios ginties, šia, manau, tokia yra reikės. Aš kitų kampų gal atsakysiu. Iš tikrųjų, mes turime turbūt per daug tragedijų. Per daug tragedijų, kai legaliai laikomas ginklas yra panaudojamas akivaizdžiai neteisėtai. Paskutinis pavyzdys Šalčininkuose. Mūsų kolegė, policijos pareigūnė buvo nušauta savo sutoktinio, ir kuris pats paskui nusišovė. Ir nu, tikrai tų atvejų pasitaiko, savižudybių atvejai. Irgi dar viena, turbūt, dar vienas Damoklo kardas mūsų visuomeniai kabantis savižudybės. Nemažėja, ne? Ir, aišku, vėlgi lyginant su 90-ais metais, kai kažkada mes buvome labiausiai besižudanti tauta, turbūt visam pasaulyje, dabar mes tos situacijos neturim, bet vis tiek. Bet mes iki šiol antrojo ir trečioje vietoje, mes vis tiek aukštėje. Bent jau nors. Tai gerai, aš paklausiu tada, man paisiai įdomu, nepaslaptis, aš pats turiu teisę, bet aš tikrai nesišvaistau ir jau labiau. Bet yra, kiekviena sistema turi neigiamą aspektų. Šiuo atveju nusižudimai ir ginklo panaudojimas. Bet galbūt yra daugiau naudos tame, kad daugiau yra žinojimo nenaudelių tarpe, kad tas ar tas asmuo gali būti ginkluotas, tai gal aš jį paliksiu ramybėj. Tai žiūrėkit, taip sakant, daugiau pliusų negu minusų. Tai žiūrėkit, Jungtinės Amerikos valstijos. Taip. Nuolatinė diskusija yra. Taip. Ar šaunamas ginklas yra gėris ar blogis. Taip. Irgi tos tragedijos, nedaug dieve, čia reikia belis, nežinau, į stalus. Duosiu medinį dekį. Duokit kažką. Pasišaudimai mokyklose, kur ten ne vienas būna nukautas ar sužalotas. Bet vis tiek, na, amerikonai racionali tauta. Vis tiek jie, kaip sakant, netraukia rankinio ar atbulinios pavaros nejungia ir vis tiek pas juos, na, ta kultūra yra. Ginklo laikymo, ginklo turėjimo. Suomiai tie patys, sakykime, čia šalia mūsų. Taip, taip, taip. Nu, mūsų situacijoje, tai dabar ypač to geopolitiniai situacijoje, tai kaip tik yra iniciatyvos, kad ir automatinius ginklus būtų galima laikyti. A, kategorijos, man atrodo, šauliai jau galima. Taip. Matyt, to ginklavimuose mūsų visuomenė vis daugėja. Mes galime, aišku, paaiškinti. Na, mes labai atsargiai irgi signalizuojam apie, na, ir grėsmės tam tikras su tuo susijusius. Tai vėlgi natūralu yra. Kuo daugiau ginklų matyt, na, be abejo, aš labai sutinku, kad taip liūto dalis, kaip sakant, procento yra, kad tarnauja atgrasimui. Mhm. Bet žinote, kiekvieną neįlysi. Ir šalia, jeigu dar alkoholis, neatsakingas elgesys, kažkokia emocija. Ir, nu, vat, turim tą, ką turim. Aš negaliu nepaminėti, Amerikos atveju labai geras pavyzdys yra Ilinojaus valstija ir Čikaga. Čikaga, kurioje ginklo šiaip negausi, tai yra labai griežti įstatymai ir ten yra vienas daugiausiai ginklais šaunamaisiais nužudomų statistikos blogiausias rodiklis yra, vienas iš blogiausių. Tai Teksase ten vos ne kišeniai gali nešiotis, kad pupsotų rankina, kas pas mus negalima. Ir ten to mažiau. Gerai, bet čia yra ilgas klausimas filosofinis ir. Taip. Renatai, labai gražu, kai toks aukštas pareigūnas, kaip jūs stovi minioje, kuri yra aiškiai, švelniai tariant, nepilietiška. Jūs galite atsiriboti nuo mano klausimą, bet aš lysiu čia giliau. Riaušės prie Seimo, panašaus pobūdžio publikos rinkimasis panašiose vietose, čia 21 metai, ir jūs stovit tenai, ir tas gražu, ir
ir karininkiška, okei. Okay. Bet ar tikrai jūs manėt, kad ten su jais galima susikalbėti? Na, kai būna tokios situacijos, aišku, tu jėmės visų įmanomų priemonių, sakykime, kad tą situaciją kažkaip tai normalizuoti ir manyčiau, organizacijos vadovas, kuris bando komunikuoti, kad ir su nelabai draugiškai nusiteikusi minė, aš manau, kad nu, tada nevyko riaušių, kai ten, jo, ten šiandien rugsėjo mėnesį po tų riaušių, 21 metai rugpjūtis. Kur prie katedros, ne? Paskui prie katedros, kur buvo ir kur paskui ėjo link Seimo. Ir ten toj vienoj sangražai, prie užsienio reikalų ministerijos, ten buvo tas jau toks beveik lešas. Ir pričiupo beveik... ten šitą Gilunskį ir dar kažką. Sukišo ir baigėsi visą jūsų ten bravadą. Tai tada nu, buvo iš tikrųjų tas toks, ten komunikavo ir mano kolegos, vilniečiai, atsakingi vadovai, na, na pabandžiau ir aš. Ir nežinau, ir riaušės tas visas neišvirto. Tai, okay. tai gal ir tas davė kažką gali efektą. Gali būti. Tai manau, kad įstaigos vadovas, organizacijos vadovas nu, neturėtų vien tik tai kabinete sėdėti ir ten nurodymus duoti per radio ryšį ar, okay. ar telefonu. Okay. Tai tie vėlgi vadinami čia, jeigu procent derybininkai mūsų, kurie irgi pareigūnai, tiesiog kurie yra skirti kalbėti su minė, prevenciškai įspėti, tai manau irgi duoda tam tikrą teigiamą rezultatą. Nu, kad to neįvyktų, nes jie galbūt matydami kažkokį agresyvų asmenį, prie jo prieina, pasikalba, paaiškina atsakomybę, pasiekmes. Tokie jo, pavadinkim gal žaibolaidžiai, aišku, paskui irgi būna visokių, nufotografuoja, nufilmuoja. Riaušių byloj, celofanas ten. Taip, bet iš esmės, manau, irgi duoda tam tikrą rezultatą, tokį teigiamą, kad nu, šiek tiek gal tas aistras kažkiek tai nuramina. Okay. Bet organizacijos vadovas, tai tikrai, aš šioje vietoje tikrai nesijaučiu kažkokiu hero. Aš pirmiausia, aš esu policininkas. Taip. Ir man galioja visi tie reikalai, kas ir mano kolegom, nu šalia to aš dar šiek tiek kartais vadovų pabūnu, bet vis tiek, aš savo esybę, aš esu policininkas. Ir kai reikia, kaip sakant, ten, kur sunkiausia, nu tai nu, tokia turbūt vadovo prigimtis toks pašaukimas yra. Ir jeigu tu, kaip sakant, galvoji, kad tu galėsi išvengti dalykų, tai tiesiog neigi tokias pozicijas. Čia ir vadinasi lyderystė. Ir kaip tik apie lyderystę mes ir pašnekėkim dabar. Tai aš nesakiau, kad bus malonus pokalbis visas. Įvyko LGBT bendruomenės piketas, vadinčiau, prie Mažvydo bibliotekos. Laidą remia Meistro namai.